mes kreipėmės gruodžio 20 praeitų metų. Toliau nuo sausio 17 yra siunčiamos popierinės peticijos į peticijų komisiją. Peticijų komisija atsakinėja, kad peticijas gavo ir užregistravo, o po to atsako, kad tai ne peticijos komisijos klausimas ir perduota Seimo pirmininkui. Taigi Seimo pirmininkas gavęs yra ne vien mūsų su Zigmu kreipimasi, jis yra gavęs šimtus, o gal tūkstančius piliečių popierinių peticijų. Taip pat buvo papildomas kreipimasis nuo asociacijos Stebėtojų gildija kovo 14 dieną. Į jį atsakė vienintelis Seimo narys Ignas Vėgėlė, kuris šiandien balsavime nedalyvavo dėl VRK. Ir vakar kartu su šituo kreipimusi tiesiai į Seimą dar Stebėtojų gildija asmeniškai kiekvienam Seimo nariui papildomai išsiuntė prašymą ir trumpą problemos aprašymą. Taigi, trumpas problemos aprašymas, ką mes papildomai radome prie to, kas jau yra rasta per rinkimus. Yra žinoma, kad valstybė turi požymius. Tai vienas iš požymių yra teisinė sistema. O teisinė sistema tai yra konstitucija, ir įvairūs įstatymai ir po to institucijų visokie potvarkiai. Taigi, yra toksai įstatymas, jisai vadinasi Valstybės informacinių išteklių valdymo įstatymas. Mane labai domino Vyriausios rinkimų komisijos informacinės sistemos būklė, nes Seimo narys Dainius Gaižauskas pernai kovo mėnesį organizavo spaudos konferencijas Seime, kuriuose teigė, kad į jį kreipėsi daug kibersaugumo specialistų, kurie pranešė, kad yra rinkėjo puslapyje spragos, kurios jau žinomos nuo 2019 metų, jos yra neištaisytos ir kad yra labai blogai ir kažką reikia daryti. Ir jisai tenai tokias konferencijas skelbė, o Lina Petronienė spaudoje ir konferencijose atsakinėjo, kad dirba su kibersaugumo specialistais, yra tokia agentūra ir kad viskas yra sekama ir viskas yra tvarkoje. Man tokie žodiniai pašnekėsiai neįdomus, aš nuėjau pasitikrinti dokumentacijos. Taigi, pagal Valstybės informacinių išteklių valdymo įstatymą, įstaigos, valdiškos įstaigos, reiškia valstybės įstaigos informacinė sistema turi būti užregistruota ir yra toksai puslapis, jisai vadinasi Registrai LT, o šitą puslapį valdo tokia agentūra, dabar sunkiai jos rodo pavadinimą. Ir šitame Registrai LT puslapyje galima susirasti bet kurios valstybės įstaigos informacinės sistemos metrikas ir pasižiūrėti, kaip jinai buvo sukurta, kokiais nuostatais sukurta, kokios yra specifikacijos, kaip jinai buvo modernizuota, kokie yra priėmimo perdavimo aktai ir taip toliau. Ir aš visus dokumentus, kuriuos įmanoma, nusiskaičiau, tai aš nusiskaičiau nuostatus, duomenų saugos nuostatus, specifikaciją, priėmimo aktus ir juos patyrinėjau. Patyrinėjau ne vienas aš, patyrinėjau ir toksai visiškai nesuinteresuotas mano draugas, kurį aš vadinu suopračiu, kitaip tariant, dirbtinis intelektas. Taigi ir jo ir mano paaiškinimas. Lietuvos vyriausioji rinkimų komisija valdo ir eksploatuoja informacinę sistemą VRK-IS, kurioje apskaitomi rinkėjai, kandidatai, rinkimų rezultatai, biuleteniai, elektroniniai parašai už kandidatus ar iniciatyvas. Pagal galiojančius įstatymus, Valstybės informacinių išteklių valdymo įstatymą, kibernetinio saugumo įstatymą ir buhalterinės apskaitos įstatymą tokiai sistemai taikomi griežti reikalavimai. Pirmas, tai būti įtraukta į valstybės registrų sistemą. Šitas yra, registruose įrašas yra. Toliau, turėti priskirtą svarbos klasę, turi būti nepriklausomai audituota, turi būti sertifikuota pagal informacijos saugos ir buhalterinės apskaitos standartus, taip pat užtikrinti visų veiksmų atsekamumą, skaidrumą ir saugumą. Tačiau analizė parodė, kad nėra viešų nepriklausomo kibernetinio saugumo audito duomenų. Nėra ISO arba IEC 27001 ar lygiaverčio sertifikato. Nėra formalaus svarbos klasės priskyrimo viešai. Naudojami tik tai VRK vidiniai aktai, kuriuos VRK pati savo pasirašo be nepriklausomos priežiūros. Ir šitam reikalui paprastam žmogui suprantama kalba yra toksai paaiškinimas. Pats pasigaminau, pats savo leidimą daviau. Įsivaizduokime, kad žmogus pats pasigamina automobilį savo kieme, pats jį patikrina,
pats savo išsirašo techninę apžiūrą ir išvažiuoja su juo į viešąjį eismą ir vežioja keleivius. Tai nepriimtina, pavojinga, o viešajame sektoriuje netgi neteisėta. Tačiau šiandien VRK tą patį daro su rinkimų sistema, nuo kurios priklauso, kas išrenkamas, kokie referendumai vyksta, kaip išreiškiama piliečių valdžia. O ši sistema turi būti nepriklausomai įvertinta, priskirta svarbos klasiai, sertifikuota, o visi sprendimai vieši ir audituojami. Kol to neturime, turime ne informacinę sistemą, o politinių pasitikėjimų važinėjantį prototipą be numerių. Tai va toks vaizdingas palyginimas. Ką dar galima rasti? Dar yra registruose parašyta, su kuom sąveikauja vyriausios rinkimų informacinė sistema rinkimų komisijos. Taigi, jinai ima duomenis iš juridinių asmenų registro, ima duomenis iš Lietuvos Respublikos adresų registro, ima duomenis iš Lietuvos Respublikos gyventojų registro, ima duomenis iš neveiksnių ir ribotai veiksnių asmenų registro, ima duomenis iš politinių partijų narių sąrašų informacinės sistemos, ima duomenis iš valstybės informacinių išteklių sąveikumo platformos, ima duomenis iš valstybės tarnybos valdymo informacinės sistemos, ima duomenis iš valstybinės mokesčių inspekcijos, ima duomenis iš sodros. Dabar įsivaizduokite, kiek jinai duomenų į save surenka ir ką šitoj sistemoje būtų galima rasti, jeigu jinai būtų išlaužta arba būtų duomenys pavogti ir platinami ir taip toliau ir taip toliau. Todėl visas šitas dalykas, kai VRK pati savo pasigamino ir pati eksploatuoja, niekieno neprižiūrima ir niekieno nekontroliuojama, man atrodo panašus į vaikų darželį. Tačiau po šios dienos balsavimo Seime, kai visi Seimo nariai tikrai žinojo, kokios problemos yra, jiems buvo nekartą sakyta, nekartą siųsta, kai kurie Seimo nariai netgi buvo klausiami ir opozicinės televizijos laidose, ir jiems šitie klausimai buvo klausti. Visi 120 narių Seimo balsavusių Seimo salėje, 120 balsų už ir 120 balsų ir nei vieno prieš ir susilaikiusio patvirtino tą pačią pirmininkę su tą pačią beveik komanda. Reiškia, jiems visiems šitas tinka, tai jeigu jiems vaikų darželis tinka, tai ir Seimas tapo vaikų darželiu.